Ką tik buvo pranešta, keltas vyrukų mušas ant šaligatvio, lekiam daryt tvarką. Aš juos matau visai šalia ofisų. Jie vis dar kovoja šalia Max Rainbow West ofiso. Greitai būdu ateinat prie mašinos. Rankas už nugaros. Mes žiebtuvėlį. Tai kas čia vyksta? Užsičiauk, sakau. Laikyk rankas už nugaros suglaudęs. Ar turi kažką draudžiamo? Gerai, žingsnis atgal ir kuos plačiau. Nieko prieš jį taip ieškosiu. Tikrink, jei nori. Jei girdi, nemėtik telefono taip. Nusiramink. Atsargiau su mano rageliu. Ar tikrai? Sėsk ir sėdėk čia. Kojas plačiai. Turi draudžiamų daiktų. Apieškosiu tave. Gerai? Rankas už nugaros. Taip, pareigūne. Laikyk rankas suglaudęs. Iš kur jūs vyrukai žinot viens kitą? Ar atsakys sąžiningai? Taip, pasakyk, kaip buvo. Norėjau iš jo nusipirkti ant žolės. Jis paėmė pinigus ir įstatė man ragus. Tu sakai, kad jis tave apiplėšė? Taip. Jie paėmė mano pinigus. Supratau. Gerai, prisės kol kas. Stokis. Eik dabar link tos mašinos. Tai kas nutiko, papasakok. Ieškojau borigėlių. Ką tu darei? Bandžiau prasimušti kažkaip kasiekėlį. Tada pamačiau jį su draugeliais. Ir jų paklausiau, ar žino, kur prasimušti žolytės. Sakė, palauk, toj pasuksiu, paderinsiu. Taigi jis nuėjo susitikti su borigėlė. Kažkur vietoj visai už kampo. Nemačiau, kad būtų kur žiesti pastatą ir su mano pinigais. Kiek jam davėjai? $5. Kažkur po 10 minučių jo draugeliai būsė su manim kažkas paskambino. Pasirodo, skambino šitas bičas. Pasakė, kad kasekas paruoštas ir galiu pasiimti. Nuėjęs už kampo prie laiptų, bet ten nieko nebuvo. Jau eidamas ten viską supratau, kad mane išdūrė. Taigi gavęs ragą ant kaseko, nusprendžiau eiti atgal, galbūt kažkurios dar surasiu einančius. Apie 20 minučių vaikščiau ir ieškojau nei kaseko, nei pitako, taigi taip atėjau iki šitos vietos. Turėjau tik cigaretę ir pamačiau šitą vyruką stovint šalia parduotuvės. Paklausiau, ar jis turi parūkyti. Oi, nusišneku. Paklausiau, ar jis turi žiebtuvėlį, kad galėčiau prisidėti ir pastebėjau. Vyrukas tiesiog ėjo gatve. Taip, ir aš jį atpažinau. Aš jam sakau, taigi jūs mane apiplėšėt, o jis sako, taip, taip. Aš klausiu, kur pinigai, jis sako, kad neturi. Tada sako, pinigai pas kitą vyruką. Jis išėjo su pinigais. Skokiai, viskas aišku, čia su jumis. Tada jis pradėjo kabinėtis, ta prasme, ką jis darė. Nu, atstatė krūtinę kaip gaidžiukas ir bandė mane išgazdinti. Aš nepasimetęs truktelėjau jam į veidą, sakau, atiduok pinigus. Jis tada trenkė man ir tai viskas prasidėjo ir pasirodėt jūs. Kodėl tu čia? Aš ėjau. Ei kur? Namo ėjau. Iš kur ėjai? Iš mokyklos. Aha. Vyrutį mokyklą senokai uždaryta. Nu, aš biškį užtrukau pas draugelį. Ilgai užtrukai, aš nežinau. Tiesiog nenorėjau namo, tai taip ir papuolė į bėdą. Šitas vaikis ir taip prisidirbęs, jis buvo pačiuptas dėl grafičių paišymų ant sienų. Kiek laiko gavai? Kiek laiko? Metus. Ar susisiekiai su savo prižiūrinčiu pareigūnu? Taip, kaip dažnai, kasdien? Taip, tiek telefonu. Ką manai jis tau dėl šito pasakys? Aš nieko blogo nepadariau. Sakai nieko blogo? Galėjai pasielgti kažkaip kitaip. Bet nepasielgiai. Todėl dabar stovi su antrankiais. Ką man reikėjo daryti? Tiesiog pabėgti? Reikėjo tiesiog nekreipti dėmesio ir nueiti. Juzukai, atsistok ir prieik. Pastovėk čia.
Kągi, supildysim raportą dėl dalyvavimo muštynės viešoje vietoje. Supranti, kad nieko gero muštis ant šaligatvio vidury dienos. Taigi šiandien tau perduosiu šaukimą, čia parašytos teismo dienos, tau reiks pasirašyti. Man patinka patruliavimas, bendravimas su įvairiais žmonėmis, patruliuoti problematiškose Portlando rajonuose, gaudyti vagišius, padėti pašalinti narkotikus iš gatvių, konfiskuoti nelegaliai laikomus ginklus. 965, patikrinkit mašinos numerius. 965. Willis Lincolnas Willis. O, mašina jau stoja, laukit. Ji tikrai vogta. Rankas aukštyn. Visiems rankas aukštyn. 2 žmonės mašinoj, kol kas ramu. Išlipk iš mašinos ir laikyk rankas. Rankas laikyk iškeltas aukštyn. Iš lėto. Eik toliau. Dabar tau duos nurodymus kitas pareigūnas, darysit, kas tau liepta. Gulkis, laikyk rankas toliau nuo savo kūno. Mes įtarėme, kad tu esi ginkluotas. Jei bandysi paimti ginklą, mes tai tiesiog nušausim. Mašinos keleiviai, iš lėto eik kairėn. Lėtai. Stok. Dešinę galvos pusę padėk ant žemės. Susistabdėme Toyota, bet radome dar raktų, Hondos raktai. Matosi, kad jie pritaikyti mašinų vagystėms. Va tam jie yra pritaikyti. Štai dar keletas raktų. Manau, jie buvo pasiruošę nuvarinėti mašinas šiąnakt. Kągi, pažiūrėkim, ką jie mums papasakos. Labas, paniutė. Kiek laiko jį pažįsti? Nu, apie 6, gal mažiau mėnesius. Apie pusmetį, taip? Koks jo vardas? Na, jį vadina Plevėsa. Plevėsa? Taip, jį tai vadina. Jis visada su šią mašiną? Nu, kad ne. Gal jis ją nesenai nusipirko, gal pasiskolino. Nesakė, iš kur jis atvažiavo su šią mašiną? Ne. Jis turėjo mašinos bent raktus? Taip, jis turėjo. Supratau, ar mašinai yra to raktelių, kokių ir kitokių to daiktų? Ne mano rankinė prie mašinos. Ten yra keletas mano brolio daiktų. Kokių daiktų? Atsuktuvas, akinių dėklas ir dar replės ten yra. Na, aišku. Viskas gerai, tu esi tiesiog keleivė, kuri buvo mašinoje. Ar tu žinai, kad mašina gali būti vogta ir jis sakė, kad pavogė mašiną? Man gali pasakyti. Jis man nieko tokio nesakė, nes senai lipau į tą mašiną. Ar kažką supranti apie mašinų vagystės? Mano brolis už tai sėdėjo. Jis sėdėjo už mašinų vagystės? Taip, būtent dėl to sėdėjo. Sveiki, tamsta. Kuo tu vardu? Ar tai vadina Plevėsa? Taip, o kaip man tai vadinti? Zigmas. Gerai, Zigmai. Taigi, kam priklauso automobilis? Nu, kaip čia pasakius, aš jį nusipirkau gal prieš 3 dienas kažkur. Kodėl pas tai tiek daug raktų nuo auto? Nuo ko tie visi raktai pas tave? Kiek iš viso raktų rasiu mašinoj? Nu, blemba, reikia gerai pagalvoti. Nežinau, kiek ten tų raktų jis man davė, gal kokius apie 5 gal raktus, manau. Sakai 5? Nu, žinok, Zigmai, ten gerokai daugiau, ten netoli 20 kažkur raktų. Problema yra tame, Zigmai, kad mašina, kurią tu vairavai, savininkas pranešė, kad ją pavogė. Taigi, vyruti, vairavai vogtą transporto priemonę. Tau tai staigmena? Būk atviras su manim, Zigmai. Žinojai, kad jį vogta?
Ar jautėjai, kad ji gali būti vogta? Nebuvau tikras. Nes įsigijau tiesiog gatvėj prieš 3 dienas, taip. Bet yra kita problema, Zigmai. Aš kalbėjau su savininku, jis ką tik pranešė apie vagystę, mašina pavogta prieš gerą valandą. Taigi, kai aš šitą pastebėjau, mašina buvo ką tik pavogta, gal prieš 20 minučių. Taigi, mašina buvo šiandien pas savininką. Ir kažkas pavogė. Ir kaip taip galėjo nutikti? Ir mašinai radau tave. O tu man pasakoji, kad mašiną pirkai prieš 3 dienas. Tiesiog pasakyk man tiesą ir baigiam tos pezalus. Kai manai, ar kažkas nusiminė dėl to, kad dingo jo mašina? Manau, kad taip. Tikrai blogai jaučiuosi dėl to. Ir tai pirma mano mašina, kurią pavogiau. Tikrai pirma. Pirma to mašina nuvaryta? Taip. Na, dėkui, kad prisipažinai ir nustojai sekti tas pasakas. Gerai, lik mašinai, tu esi sulaikytas. Sveiki, kaip laikotės? Ir ką jūs čia veikiate? Lipk lauk sekundėliai. Stok tai ten, vyrutį. Ką čia darote? Na, aš dabar skaitinėjau knygą. Nevartojate narkotikų dabar? Ne, ar tikrai? Tikrai ne? Ką tik nusipirkau telefoną. Mašinai rasim draudžiamų daiktų? Ne. Tai jūsų mašina? Taip. Apžiūrėsiu automobilį. Gerai. Kągi, apžiūrėsiu automobilį, ji neprieštarauja. O kasgi čia yra? Sakė, kad vanduo. Turim su kuo patikrinti. Prieikit prie manęs, poniut. Kas yra šito viduje? Vanduo? Ar tikrai tik vanduo? Tai čia tikrai nerasim narkotinių medžiagų. Bus tik tai vanduo, taip? Taip, taip. Tu tikra? Kodėl vanduo tokia mindelė? Tai kad nežinau, tiesiog. Kieno jis? Nenoriu net pagalvoti, kas čia. Tai jis ne tavo ir tu nesi tikra, kas tai. Jis man sakė, kad čia vanduo. Tau pačiai keistokai netrodo? Gal truputuką. Sėskis prie mašinos. Nebus kur adatų mašinoj. Kur švikstas, kurį naudojai? Praei viską matė, poniutė. Aš nieko nesileidau tikrai, o jisai? Aš vis čia būdama truputį užsnūdau, nesuprantu, kodėl kažkas sakė, kad aš leidausi. Kur švirkštas, klausiu? Tu supranti, ko klausiu. Kai rasim kažką draudžiam mašinai, sakys, kad ne tavo, o jos ar ne taip. Manau, tikrai kažką rasim automobilyje. Ir kągi, žiūrim, ką turim. 1, 2, 3, 4, 5 adatos, šiek tiek vatos, šaukštas su pridegusia apačia, tikrai neuogieniai valgyt, žiebtuvėlis, nupjautas šiaudelis, žodžių pilnas heroinčiko rinkinys, štai kas čia. Pasi ant rankos leidimusi žymės, matosi, kad nepraleidžia progos iššaut adatėlę. Kas tokia Emilija? Kas? Mano duktė. Kalbėk truputį garsiau. Visa tai tavo? Nečiupinėk dabar daiktų. Aš turiu 3 vaikus. Kieno šie vaistai? Aš nežinau kieno. Jie tarp to daiktų. Oi, nežinau tikrai. Nežinai, kaip jie ten atsidūrė. Tikrai nežinau. Ar šis vyrukas įdėjo tavo piniginę tos daiktus? Tai kieno tas buteliukas morfino? Buteliukas su morfinu? Kokių dar morfinų? Patikrinkite ten vanduoju, kad mes ką tik patikrinom, ar ne, vyrukai. Tai čia sakai vanduo? Taip, čia vanduo. Man tai čia ne vanduo, o morfinas. Nežinai, kas čia? Tikrai nežinau. Na, vyrukis tokis. Kągi, esi sulaikomas dėl narkotikų laikymo bei vartojimo viešoje vietoje. Ačiū, kad žiūrėjote. Prenumeruojam kanalą, dar to nepadarėt. Spaudžiam patiko ir iki kitų video.